Žinių radijo komanda vienyje daugiau nei 50 kūrėjų, autorių, žurnalistų bei technikų, kad kasdien jūs pasiektų karščiausios naujienos, bei sužinotume ne tik daugiau, bet ir giliau. Tariame ačiū mūsų komandai, bei kviečiame jūs padėkoti jiems, prisijungiant prie Žinių radijo Patreon platformos. Atsijojame melą. Laidą Atsijojame melą remia Spaudos radijo ir televizijos rėmimo fondas. Labas rytas, Žinių radijo klausytojai ir tie, kurie stebi mus internetu. Prie mikrofono Aistė Čiučiurkaitė ir šiandien klausėme šioje laidoje, ar reikia kovoti su konspiracijos teorijomis. Per pastaruosius metus sąmokslo teorijų krepšelis pasipildė vakcinacijos, koronaviruso, pandemijos valdymo temomis, niekur nedingo, žinoma, ir plokščios žemės bei neišsilaipinimo mėnulyje teorijos. Tada reikia leisti suklaidintiems arba klaidinantiems plėtoti tokias teorijas ir tikrinti, kur pasaulio kraštas. Šiandien apie tai ir žinoma daug plačiau, apie kritinį mąstymą, jo trūkumą, emocijas diskusijose ir panašiai pakalbėsime su dviem pašnekovais, o prieš pristatydama juos kviečiu jūs skambinti visos laidos metu į studiją 2431 431 Vilniaus kodas 85 arba rašyti į Žinių radijo programėlę. Nuomonę klausimą, ką tik norite, tą ir rašykite arba skambinkite ir pasisakykite šią temą. Ar reikia kovoti su konspiracijos teorijomis ir tais teoretikais? Psichologas Edvardas Šidlauskas ir mokslo komunikatorė žurnalistė Goda Raibytė. Sveiki. Goda, sveiki. Jūs turim, o ar Edvardą kol kas dar neturim, pabandysim telefonu paskambinti, Zoom'u kažkodėl neprisijungia, tai tikėkimės prisijungs ir galėsim pasikalbėti. Goda, tai jūsų tada klausiu. Ir Edvardas yra sakęs dienos klausimo laidoje, kurioje kalbėjome apie sąmokslo teorijas, kad reikia leisti žmonėms tikrinti, ar egzistuoja pasaulio kraštas, tai yra nedrausminti, nebausti už tai, kad jie tiki kažkokią konspiraciją. Ar jūs sutinkat, kad reikia leisti žmonėms pintis į tą sąmokslo teorijas, ar reikėtų stabdyti? Aš manau, kad žmonėms reikia suteikti laisvę daryti tai, ką jie nori, ir jeigu jie kažkuo tiki, tai čia nebūtinai yra blogai. Aš manau, kad reikia visuomenė nestabdyti, netrukdyti kažką daryti, o šviesti taip, kad patiems žmonėms tos sąmokslo teorijos, apie kurias mes kalbam, atrodytų tiesiog juokingos, neįtikinančios ir panašiai. Nes jeigu jau viską pradėsim drausti, žmonėms galvoti, mąstyti, kažkuo tikėti, drausti, na tai neskamba kaip laisva, liberali valstybė, o kaip labiau kažkoks totalitarinis režimas. Aišku, riba galėtų būti padėta ties tomis sąmokslo teorijomis, kažkokiu pseudomokslo melagienomis, kurios, sakykime, kurias yra labai lengva įrodyti, kurios yra, kurios paneigia faktus ir kurios kelia grėsmę visuomeniai, pavyzdžiui, kaip antivakcinacijos judėjimas. Aš manau, nieko blogo, jeigu žmogus tiki, kad žemė yra plokščia, ir jeigu jis tikrins ir plauks kažkur ten į ieškos to žemės krašto, bet jeigu jis skleis prieš skiepus nuteiktą propagandą, kuri nėra teisinga, tai gali tiesiogiai pakenkti ne tik jam, tam žmogui, jo aplinkiniams, bet ir mums, nes yra toks dalykas, kaip, pavyzdžiui, visuomenės imunitetas. Ir na, tiesiog manau, kad riba yra įmanoma nubrėžti. Tiesiog reikėtų, na, tai būtų ilgas ir sudėtingas procesas, bet kad kažką drausti ir neleisti žmonėms tikėti, tikrint, domėtis ir panašiai, na, tikrai nemanau, kad toks sprendimas yra geras. Tai realiai, jeigu dabar, pavyzdžiui, paskambintų koks nors klausytojas, yra šiaip buvę ne kartą taip, kai kalbame šitomis temomis arba vakcinacijos temomis, dabar jau kiek mažiau, bent jau aš susiduriu, bet praeitais metais ir šių metų pradžioje, tai tikrai nemažai tokių buvo, jeigu kalbė apie vakcinaciją, tai visą laiką pasitaiko koks nors sąmokslo teoretikas. Tai jeigu realiai paskambintų, sakot, pasakytų tą savo teoriją ir nereik per daug ginčytis. Galima bandyti tam žmogui paaiškinti, kodėl, jeigu, sakykime, jis yra pakankamai atviras ir nusiteikęs klausytis, kodėl ta jo sąmokslo teorija yra kažkokia, nežinau, kodėl tas jo tikėjimas, sakykime, yra neteisingas, bet jeigu jis tiesiog paskambino išreikš savo nuomonę, tai gali būt, kad žmogus tiesiog net nebus nusiteikęs kažką diskutuoti ir ten bandyti, nežinau,
nusiteikęs priimti naują informaciją ir klausytis, ką mes jam pasakysim. Tai tada tiesiog būtų toks kaip kalbėjimas su siena. Ar to reikia? Žinom kelis teoretikus, konspiracijos teoretikus, kurie skleidžia specialiai ir norėdami iš to uždirbti, na bent jau aš taip manau. Kaip yra su pinigais? Jeigu, pavyzdžiui, nori iš tavęs iškrapštyti pinigus ir bando suklaidinti, ar čia jau yra ta riba, kurios nereiktų peržengti jūsų nuomonę, ar dar galima tą daryti? Aš manau, kad tai jau galima vadinti šarlatanizmu ir kai yra naudojamasi žmonių nežinojimu, žaidžiama jų emocijomis ir bandoma to uždirbti, tai tikrai juo labiau kenkiant jų sveikatai, pavyzdžiui, kur yra homeopatija, ar ne, ir sakyti, kad vėžių nesigydykit tradicinės medicinos, kabutėse tradicinės medicinos metodais, neklausykit medikų, o imkit homeopatinę tabletę, suvalgykit ir čia jūs pagydys nuo vėžio. Tai manau, tokius netgi turėtų teisėsaugą atkreipti dėmesį, nes jie gali būti tiesiogiai atsakingi už sutrikdytą žmogaus sveikatą ir netgi už jo gyvybę. Jūs pati esat susidūrusi su kai kuriais teoretikais, pavyzdžiui, Ugnis Kiguolis, ir jis bandė įrodyti, kad jūs pati esat plokščia žemininkė, jeigu neklystu. Kaip jūs reagavot? Aš jokiausi, jis man yra, žinokit, man tai jis yra kaip klaunas. Aš tiesiog esu dėl jo nuleidęs rankas ir aš jo skleidžiamą dezinformaciją, kurią jis turi daug labai sekėjų ir jo ta propaganda tikrai yra klaidinanti, daug yra pateikiama melagienos, pseudomokslo ir sąmokslo teorijai, tai aš stengiuosi savo auditorijai paaiškinti, kodėl jo skleidžiamos teorijos yra neteisingos ir kaip jos prieštarauja mokslui, bet su juo pačiu į kalbas nesileidžiu, nes kaip ir sakiau, na, jis man tiesiog yra klounas. Ir kad jis mane pavadino plokščia žemininkė, tai aš žinau, kad jis vat, buvo toks desperatiškas, kad nesurado kito epiteto, kaip man apibūdint, kaip visiška neteisybė, mane pavadinti plokščia žemininkė. Aš netikiu, kad žemė yra plokščia, jeigu ką. Jis yra kaip vaikas, jau galvoja bet kokį epitetą, kuris neva tai turėtų mane įžeisti, bet ką, man padeda tai, kad jis nepagalvoja, kad tai, jog jis į mane atkreipia dėmesį, kad jis mane kažkokiais žodžiais išvadina, man padeda dirbti mano darbą. Nes tų racionalių žmonių akise, jeigu aš dirbčiau kartu su Kiguoliu ir Kiguolis mane palaikytų, kažkaip nelabai kartu įmanomas toks derinys, tai man netgi padeda ir gerai palinksmina, pajuokina. Psichologas Edvardas Šidlauskas prisijungė prie mūsų. Sveiki, Edvardai. Ar turime Edvardą? Sveiki. Sveiki, tai klausimas jums, nuo kurio ir pradėjau pokalbį su Goda Raibyte. Jūs esate dienos klausimo laidoj, kurioje kalbėjom apie sąmokslo teoriją, sakęs, kad reikia leisti žmonėms tikrinti, ar egzistuoja pasaulio kraštas. Tai yra nedrausmint, nebaust už tai, kad jie tiki kažkokią konspiraciją. Kodėl taip manot? Matote, yra, jeigu apibendrins visus mokslus, faktas, kad mes tiksliai nieko patys niekas nežinom. Ir jeigu pradėtume dar nuo Sokrato laikų, jisai garsiai ištara, yra garsus to, kad pasakė, žinau, jog nieko nežinau. Tai šiuo atveju aš truputėlį girdėjau jūsų diskusijos, ar žemė plokščia, ar ne. Daug tokių yra klausimų, mokslinių rimtų teorijų, kur nėra tikro įrodymo, ar ten kvantinė teorija, ar Einšteino, ar ten jau vėliau protestų, ar taip toliau. Visur yra ginčiamas, visur yra prieštaravimų, niekas neturi nuoseklios teorijos apie pasaulio tikrovę. Kaip viskas yra, niekas tiksliai nežino. Todėl mes galim čia prisiminti tokį garsų filosofą Polį Feyerabendą, kuris teigia, jis buvo žinomas kaip epistemologinis anarchistas, jis teigia, kad visi pažinimo būdai yra legalūs, bet kokie, ar astrologinis, ar ten fizikos, ar kažkoks biocheminis, ta prasme, tik dėl to jie lygiaverčiai, kad niekas iki galo nepasiekia tikslo to finišo, kad va, žino galutinę tiesą. Ir todėl aš ir sakau, kad tikrinkime, eksperimentuokime, leiskime visiems žmonėm, visom nuomonėm gyvuoti. Tai yra demokratiška savotiškai, bet kitvertus tai yra ir pažinimo metodas, nes niekas tiksliai nežino, kur galbūt kažkas kažką užkabins ir kažkur ištrauks tą tiesą, tą faktą, tą dėsnį. Tai vat, tiesiog trumpai tariant, nėra galutinių tiesų. Mokslas operuoja tik tikimybėm pagrindę.
netgi tokie gamtamoksliniai dalykai kaip fizika, jie labai stipriai keičiasi ir to prasme nėra tokių vienų galutinių taisyklių. Aišku, atrodo, yra gravitacijos dėsnis, bet tarkim, ar ten dar tokie pamatiniai dalykai. Bet kuriuo atveju, taip, bet vis dėlto daug labai yra neaiškumų ir dėl tų žemių, ir dėl tų, ta prasme, gal vienam žemė apvali kitam plokščia, pavyzdžiui, jos suvokime gali būti. Suprantat, gali būti toks sąmonės tipas, kuris matys žemę plokščią, o kitas matys apvalę ir jie ginčiasi iki nukritimo. Tai nežinau, ar atsakiau. Atsakėt. Ir na, čia galima būtų pridurt, kad Magelanas tikriausiai nebūtų plaukęs aplink pasaulį. Jeigu jį gazdino matyt, kad nuplauks į pasaulio kraštą, bet jis bandė ir nuplaukė aplink pasaulį. Goda, gal jūs turit reakciją savo? Jei ne, tai tada vieno klausytojo tokį klausimą, pastebėjimą užduosiu. Taip, aš norėčiau pridurti, kad sutinku, kad žmonių sąmonės veikimas gali būti skirtingas, bet operuoti tokiais pasakymais, kad mokslas daug ko nežino, daug yra neaiškumų, na, tai, kaip sakant, nėra pagrindas tikėti sąmokslo teorijomis ar abejoti mokslu. Ir mokslas niekada niekur jokio nesu sutikus rimto mokslininko, kuris sakytų, kad yra viena tiesa, tik mūsų tiesa ir kitos nėra. Tiesiog mokslas yra kaip toks pažinimo įrankis, geriausias, kokį mes dabar turime ar kurį mes naudojame. Ir vis dėlto, ką jau esam pripažinę faktais, tai tai ir turėtų likti faktais, negali būti, vat gal po 10 metų kažkas keisis, tai kaip pasikeis, tada ir pakalbėsim. Dabar mes yra faktas, kad žemė sukas apie saulę, o ne priešingai, tai jeigu kažkas pradės teikti priešingai, tai na, ne toks faktas yra. Miklau rašo, plokščia žemė ir išsilaipinimas mėnulyje, nemanau, kad gali būti dedama ant vieno stalo. Besąlygiškai tikėti, kad tikrai išsilaipino mėnulyje, manau, irgi kažkiek neadekvatu. Kreipiasi į mane klausytojas, tai Goda jums perduodu. Apie išsilaipinimą mėnulyje yra ta teorija, kad neišsilaipino žmonės realiai mėnulyje, kad viskas buvo fabrikuota. Ką jūs galite atsakyti taip manantiems? Man labai keista, na, ne labai keista, šiek tiek keista, kai žmogus sako, na, besąlygiškai tikėti, manau, kad taip nėra. Tai kokie yra to žmogaus įrodymai, kokia informacija ta žmogus remiasi norėdamas pagrįsti tą savo teoriją. Ar tai yra tik jo nuomonė? Okei, jeigu tokia yra nuomonė, tai ką aš galiu tą nuomonę bandyti dabar užginčyt, kam to reikia. Kiekvienas turi teisę turėti savo nuomonę. Bet tiesiog manau, kad diskusija yra produktyvi ir lygiavertiška, ne tada, kai mes kalbėdami apie mokslą arba kažkokius faktus ir panašiai, daliname savo nuomonėm, o kai daliname kažkokiais duomenim, pavyzdžiui, kai du mokslininkai, fizikai, dirbantis, ten, sakykime, su lazeriais, diskutuoja, jie yra lygiaverčiai oponentai ir jie diskutuoja apie lazerius ir pasakoja, ir abu ten atlikia įvairių tyrimų, dalinas duomenim ir diskutuoja, kaip čia iš tikrųjų galėtų būti. Tai taip aš suprantu kaip diskusija, o kalbant dėl išsilaipinimo mėnulyje, taip, tai yra gana sena tokia sąmokslo teorija ir ji kažkaip vis neišnyksta, nepaisant visų įrodymų, nepaisant to, kad net jau daugybę kartų buvo pamatyta tos vietos, kuriuose nusileido astronautai ir kad ten buvo ne vienas, ne du, o 12 astronautų ir buvo ne viena misija ir tas mėnulis nėra taip toli, tai tiesiog man keista kažkaip, kad vis dar yra šita sąmokslo teorija, bet man labai patiko prieš keletą metų vienas Oksfordo universiteto mokslininkas, mokslo populiarintojas, sukūrė tokią matematinę formulę, kuri, paima toje formulėje atspindi įvairius žmonių ten socialiniai, psichologiniai aspektai, sąmokslo konspiracijos, tiksliau, kurios prieš tai buvo išaiškėjusios, kurios paaiškėjo, kad yra tiesa ir panašiai. Ir galima apskaičiuoti, turint omeny žmonių skaičių, kuris dirba prie to kažkokio projekto, šiuo atveju tai prie nusileidimo mėnulyje, per kiek laiko ta konspiracija išaiškėtų, jeigu jinai yra tiesa. Tai pavyzdžiui, prie nusileidimo mėnulyje, prie Apollo misijos dirbo virš 400 tūkstančių žmonių iš viso. Jūs pagalvokit, koks tai yra žmonių kiekis ir ar tikrai įmanoma tokiam žmonių kiekiui
žmogui išlaikyti paslaptį ir šitiek metų meluoti. Tai žodžiu, tas mokslininkas Oksfordo paskaičiavo pagal tą matematinę formulę, kad jeigu nusileidimas mėnulyje būtų buvęs netiesa, tai būtų išaiškėję per kiek daugiau negu 3,5 metų. Tai jau praėjo daug daugiau metų ir na, tiesiog pagalvokim patys savo aplinkoje, kaip mes bendravom su žmonėm, kur tu niekam nesakyk, bet, arba manęs prašė niekam nesakyti, bet, kad žmonės yra socialūs gyviai ir jie dalinas ir mums su paslapti, man atrodo, ne taip gerai sekosi, o tie virš 400 tūkstančių žmonių, jie turėjo savo antras pusės, savo šeimą, savo draugus ir panašiai, tai negi tikrai, nei vienas iš tų žmonių, kada nors netyčia silpnumo akimirką neprasitarė savo draugams, kad žinot ką, mes visą tai surežisavom. Aš to nemanau, kad tai labai tikėtina yra. Jūs pasakėt labai įdomų dalyką apie diskusijas ir nuomonių apsikeitimą. Kritinio mąstymo trūkumo problema Lietuvoje, tai noriu aptart. Edvardai, jums dabar perleisiu diskusijos kamuolį ir pasidalinsiu prieš tai savo istoriją. Kodėl į šią temą vis nori įlįsti labiau ir labiau man. Turiu tokią draugę darželio auklėtoje ir ji vieną kartą pasakojo, kaip vaikai atsakinėjo, kai uždavė myslę, kurią mes puikiai visi žinom. Žalia žolė, bet ne žolė, suodega, bet ne pelė. Atsakymas yra tas tradicinis agurkas. Na ir penkiamečiams atrodė, šiuolaikiniam penkiamečiams toj grupėje atrodė, kad į myslės atsakymą labiau tinka driežas. Ir kai ji be konteksto, be pasakojo šią istoriją, tai aš iškart pradėjau piktintis. Sakau, jūs neklausiat, kodėl jie taip mano, ar duoda vaikai kažkokių argumentų. Aš suprantu, kad jie maži, bet nu, tegu bent pamasto. Galvojau, mes čia auginam tiesiog žmonės, kurie turi bet kokią nuomonę ir jį tinkama bet kada. Tai nuramino, kad pagal britišką mąstymo techniką, mokymo techniką vis tik klausia, net ir mažiausių pyplių, kodėl mano vienai par kitaip, net jeigu jie neatsako. Tai bent jau pamasto savo. Edvardai, kaip dažnai jūs savo darbe, tyrinėdamas visuomenę, susiturėt su kritinio mąstymo trūkumu? Na, iš tikrųjų, labai dažnai susiduriu su kritinio mąstymo trūkumu ir tai yra daugelio žmonių bėdų šaltinis, mano nuomone, būtent to mąstymo trūkumas. O jis yra neišlavintas, nes tiesiog nėra nuoseklių tokių programų ir studijų, kur būtų tas mąstymas lavinamas. Tai labai gerai, kad jūs auklėtojo minėta pasiklausė, taip ir reikėtų daryti, nes tas mąstymas vaikų dar yra toks labai konkretus, jis sunkiai abstrahuojasi, bet vis dėlto jau yra kažkokie pradmenys. Tai, kaip sakant, taip, mūsų visuomenės bėda, jog mes neturim ne tik kad tų įgūdžių, bet ir kultūros neturime, to tradicinio mąstymo, viešų diskusijų kultūros mes neturime. Ir tada gaunasi toksai emocijų karas, vaizdiniai kažkokie, kas ką labiau įbaugins, ar ten prispaus, prigasins, nežinau, priblokš, sužavės. Ir tada gaunasi labai sudėtinga, bet kokia problema ramiai išnarplėti ir tiesiog rasti gerą sprendimą. Tai čia nuo vaiko galim iki politikos. Visur vienodai ta problema, aš matau. Kur problemo šaknys jūsų manimu? Labai skirtingai žmonės atsako į šį klausimą, kai bandau išsiaiškinti. Edvardai, kaip jūs galvojate? Manau, čia yra galbūt trys komponentai. Tai pirmas dalykas, švietimo sistemoje nėra aiškios va, tos ugdymo strategijos, kritinio mąstymo. Aš esu matęs begalės projektų, kur tas žodis kai kada paminimas laiks nuo laiko, kad kritinio mąstymo ugdymas, bet va tokio tikslaus, aiškaus ugdymo kritinio mąstymo aš nematau. Yra begalės puikių vadovėlių, netgi lietuviškų, yra išverstų, yra knygelių vaikams, paaugliams, suaugusim žmogui, bet va, tokios disciplinos, kaip pavyzdžiui, kritinis mąstymas, nu jos nėra. Tai yra mokykloje etika, bet etika jį iš dalies ir čia priklauso nuo mokytojo ir ten tų daug vadovėlių, kokį jis naudos. Vieni tiesiog tai paverčia žaidimais, psichologija, kiti jau rimtai bando tą kažkokį kritinį mąstymą ugdyti. Tai vat nėra nuoseklios programos, aš manau, tada antras komponentas ne visiems duota gamtos dėja turėti tą kritinį mąstymą. O trečia tai yra aplinka. Šiuo metu mes gyvename tokiam technologijų amžiuje, kada galima tiražuoti bet kokį melą, bet kokias tezes milijonus kartų. O kaip žinia, psichologinė manipuliacija tokie yra mechanizmai, kad kuo dažniau tu pakartoji teiginį, tuo jis atrodo labiau tikėtinas. Ir ta prasme, va, pavyzdžiui, viena iš manipuliacijų yra sena tokia
gera, sakykime, kai koks nors agentas ar ten, nežinau, parduoda jums, nors sako, žiūrėkit, va, jau jūsų gatvėje visi užsisakė internetą iš mūsų įmonės, tik jūs likot. Ir tarsi, va, jau toks kaip argumentas, ne, kad jau va, veik visi tą daro, tai ir jūs jau, jums nieko nelieka. Tai vat tai, kas yra daugumos nuomonė, tai nebūtinai tiesa, bet tai žmogui psichologiškai atrodo kaip tiesa, nes tai tas logiškas kaip instinktas yra matyti tas vat, bendruomeninis, kad pritapt, pristaikyti ir kažkaip yra daug įrodymų, kad jeigu daug žmonių aplinkui teigia, daro kažkokį absurdišką dalyką, galiausiai ir tas tyriamasis pradeda daryti tą nesąmonę, nes jis, nu, jis tiesiog galvoja, kad taip reikia. Taip, tai nacistinė propaganda, jeigu istoriją žiūrim, tuo buvo vien tik tuo paremta, kad kartoti, kol masės tiesiog patikė. Ir ten matydavai, tu, tarkim, nuotraukos yra, kur vienas iš masės nekelia rankos ar panašiai. Tai sakot, jūs nutraukot, leiskit, prateskit savo mintį. Tai, jo, tai aš tiesiog dar gal ir papildyčiau, kad ir ta komunistinė propaganda visiškai tas pats buvo. Kartojimo metodas, aišku, jų yra daugiau. Jau tų manipuliacijų, bet vat, yra trys komponentai, kaip minėjau, nėra nuoseklios programos švietimo nuo darželio iki universiteto, ne visiems žmonėms tai duota ir medijų aplinka, technologijos dabar leidžia tiesiog fantastiškai kvailinti žmonės ir galima paversti bet kokias teorijas labai tikimas, net pačias absurdiškiausias. Ir ypač labai yra lengva manipuliuoti ten, kur nėra aiškumo, pavyzdžiui, dėl tos pačios vat, žemės teorijų ar ten kitų, vat, kaip minėjo pašnekoja, esmė tame, kad matote, tai nėra faktai, kaip vat, Goda sako, tai yra informacija, nes faktas man tas, ką aš va, jau patikrinau pats, o ką aš girdėjau, čia yra informacija. Ir tos informacijos yra tiek daug ir galima tada to žaist, galima ją perrašyti, perpildyti visokiom nesąmonėm, kad elfai gyvena mėnulėje, bet kuo gali įtikinti, jeigu labai nuosekliai ir ilgai tą rašysi, tai gali įtikinti bet kuo. Ar teisingai suprantu, kad jūs sakot, kad faktas tam vienam žmogui, kuris, nežinau, paprastas pilietis, yra tik tai, ką jis gali pajausti, pačiupinėti, pamatyti, na, pavyzdžiui, aš dabar laikau raudoną tušinuką ir aš jį matau, tai čia yra man faktas, o tiem, kurie girdi, nebūtinai tai yra faktas. Taip, jums tai yra faktas, o man tai gali būti vizualinė imitacija sukonstruota radio žinių, pavyzdžiui, žmogaus, ten, kuris prie... Tai aš galiu būti taip apmulkintas. Goda, man įdomu, ką jūs, galbūt švietimo tą sektorių galima aptarti, jūs šalia mokslo daugiau esate, tai štai, sako, švietimo sistemų nėra tiesiog kritinio mąstymo programos, kažkokios ar specialiai nustatytos, nežinau, filosofija galbūt mokykloje turėtų būti dėstoma. Kaip jums atrodo? Aš visiškai sutinku su Edvardu dėl šito mūsų švietimo sistema. Ne tik mūsų, iš tikrųjų pasaulyje yra tas pats, kad gerokai atsilieka dar, pavyzdžiui, ir nuo technologijų. Ir manau, kad nes technologijos, vat, ir tie didieji technologijų gigantai, kaip Facebook'as, Google'as ir taip toliau bėga į priekį, o žmonės net nesupranta, kaip jie veikia. Ir nesupranta, kad ir Facebook'o, ir Google'o algoritmai, jie neveikia objektyvumo ir tiesos principu. Jų tikslas yra kuo labiau traukti žmogų, žaisti emocijoms, kad jis kuo daugiau dalintųsi, komentuotų, laikintų ir taip toliau. Ir manau, kad vienas iš kritinio mąstymo momentų yra suvokimas, kad būtent, kad tai, kas yra man faktai, yra kai kas kito, negu kas yra akademikų bendruomeniai, mokslo bendruomeniai sutarta, kad yra faktai. Ir kad mano, kaip sakant, tikėjimas kažkuo, na, pas mus yra gal pastatoma pirma tikėjimas prieš faktus, o turėtų būti priešingai, turėtų būti faktai prieš tikėjimą ir mes turėtume šitai lavinti, bet aš pati pastebiu, kad tai yra tiesiog tarsi toks madingas raktažodis, kuris daug kur yra naudojamas, žiūrėkit, kiek yra dirbtuvių, dabar ypatingai karantino metu online vykstančių, kur reklamuoja, kad čia kažkokį kritinį mąstymą, vos ne per valandą dirbtuvių išlavins į kritinį mąstymą, o tai turėtų būti nuoseklus procesas, kuris, na, kaip mokymas iššokti ar groti kažkokį instrumentų, kur mes pradedam nuo pačių elementariausių dalykų ir augam. Ir kai mes dabar vat, esam tokio informacijos jūroje, mes nesuprantam, iš kur ateina ta informacija, mes nesuprantam iki galo, kaip jį veikia ir mes neturim įrankių ir mūsų aplinka, mūsų gyvenimas, švietimo sistema ir taip toliau mums nesuteikia įrankių, kaip tą informaciją apdoroti. Tai aš dažnai sakau, kad mes jaučiamės tarsi nuogi dilgėlėse mus įmetę ir dabar mes turim čia kažkaip kapstytis, kaip viskas veikia. Ir aš dar... pažiūrėjau, bet prieš keletą mėnesių rengdamasi vienam pranešimui,
kaip apskritai, kiek tie, sakykime, puslapiai Facebook'o paskyros, kurios skleidžia dezinformaciją, melagienas ir sąmokslo teorijas, kiek jos išleidžia Facebook'o reklamai. Apie tai ir nutrauksiu jūs, nes žinioms turim užleist laiką. Labai įdomu, kiek išleidžia pinigų tokios Facebook'o paskyros. Tai padarom kelių minučių pertrauką, grįšim ir pratęsim. Atsijojame melą. Laidą Atsijojame melą remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas. Grįžtame į eterį su Edvardu Šidlausku ir Goda Raibyde. Šiandien diskutuojam, Goda, mes turim jūs paleisti. Labai trumpai atsakykite klausimą, kurį pati uždavėt prieš žinias, kiek Facebook'o paskyros, kurios susijima sąmokslo teorijomis, išleidžia pinigų. Taigi, aš paskutinį kartą tikrinau rinkiminių laikotarpių, tai tos pagrindinės paskyros, aš gal jų dabar neįvardinsiu, kad mes čia jų eterį nereklamuotume, tai išleido daugiau negu didžiosios politinės partijos per mėnesį, tiek reklamų, tiek tūkstančių eurų palyginus. Tai jūs pagalvokite, kokio intensyvumo tai yra propaganda ir kad mes neturime vieno tokio koncentruoto atsako visiems, tai yra jie vat leidžia pinigus, kad paskleistų savo sąmokslo teorijas, savo melagienas ir nėra vieno kanalo kažkokio ar kelių tikslingų kanalų, kurie paaiškintų žmonėm, kodėl tos melagienos yra neteisingos. Tai dėl to aš ir sakau, kad galbūt nereikėtų stebėtis, kodėl mūsų teta Irena, aš tokį hipotetinį veikėją turiu, netiki, kad koronavirusas egzistuoja ir pagalvoja, kad mus skiepai mikročipuos, taip sakant. Ačiū, Goda, jums gerų darbų, mokslo komentatorė, žurnalistė Goda Raibytė dalyvavo diskusijoje, toliau tęsiam pokalbį su psichologu Edvardu Šidlausku. Edvardai, štai klausytojas Mindaugas parašė, manau, paprasčiausiai yra daugybė žmonių, kurie per savo būties daugiau niekuo nesidomi ir jie yra puiki terpė sąmokslo teorijom. Atitarėt Mindaugui ar prieštaraujat? Taip, tikrai pritariu jam, manau, kad jisai teisingai sako, nes tie žmonės, jie neturi to, vadinkime, antigeno, melagieno, nes jie nepadarė tam tikrų žingsnių, neskaitė tam tikrų knygų ir be abejo yra labai pažeidžiami lengvai, apgaunami lengvai, tai būdinama tą masę. Tai čia dar kažkaip tai pridurčiau, ką sakė Likti Goda, kad tai tikrai ne vienos dienos dalykas, tas kritinis mąstymas, aš ten netgi pavadinčiau, kad yra kaip savotiškai kaip mąstymo kultūra. Tai jį formuojasi iš tikrųjų nuo gimimo iki mirties, tas žmogaus brendimas kaip sąmoningumas ir mes iš tikrųjų dabar tai turbūt kalbėtume bent jau apie minimalius kriterijus, tai yra va tos žinojimus, kažkokius tai formalios logikos dėsnius arba bent jau diskusijose tos vadinamos kritinio mąstymo klaidas, kad žinotų žmonės, kad kas yra tai koks nors nežinau, argumentum ad hominem bent jau, kad pavyzdžiui, kas yra labai dažnai naudojama, jeigu sukritikuoja asmenį, kad jis kažkoks labai blogas, tai visą, kai jis pasako, jau jo savaime tarsi yra netiesa arba blogai. O iš tikrųjų, tai yra nepriklausoma, tiesa nepriklauso nuo asmens, koks jis, ar jis juodas, ar jis baltas, ar vyras, ar moteris, ar senas, ar vaikas, jeigu jisai sako tiesą, jinai yra tiesa. Tai vat, o dažnai mes taip užčiaupiam, a, čia tas politikas, kur apsivogęs ar melagis, ar ten su trečiu žmona gyvena, tai jau reiškia, jis negali tiesos pasakyti. Tai čia vat, tik elementari manipuliacija. Taip, tai, išties, ir diskusijų kultūroje, kiek aš domiuosi arba tenka dalyvauti, taip pat irgi. Argumentų nelaikoma tai, jeigu tu remiesi, tarkim, na, nežinau, prezidento nuomonę vien dėl to, kad jis prezidentas. Tai nebūtinai yra tiesa, kaip ir jūs sakote, jeigu žmogus blogas, tai nereiškia, kad jis nesako tiesos. Emocijos versus faktai diskusijose. Linas Kojala praeitoje laidoje, kalbėdamas apie diskusijų kultūrą, įvedė tokią demokratijos sąvoką į mūsų laidą, nes viešoje erdvėje dažniau matome emocijas, o ne faktus ir argumentus. Ar jūs savo srity, savo burbule, socialinėme tinkle ir šiaip aplinkoje realioje matote daugiau demokratijos ar demokratijos? Labai gera, manau, sąvoka. Aš pritarčiau. Taip, yra socialiniai tinklai iš principo naikina kritinį mąstymą. Paradoksalu, bet taip yra. Aš kažkada turėjau daug vilčių, galvojau, o kaip gerai žmonės bendraus, jie dabar keisis nuomonėm ir tarsi išsidistiliuos tie faktai ir ne tos tiesos, ten kažkokie geri dalykai, bet gavosi priešingai. Nes socialiniam tikle, pastebėkime, yra kas skatinama. Skatinama reaguoti emocionaliai.
Taip, tai yra patinka, nepatinka spausti. Arba ir tie komentarai paprastai yra tada emocinio tipo, tai pobūdžio. Tai vat ši visa milžiniška platforma ir ne viena jau skatina emociškai žiūrėti pasaulį. O čia dar viena manipuliacijos tokia metodika, tarkime, naudojama reklamose. Jau nuo seno, kada mes norim kažkokią įteikti idėją žmogui ir jį gal kažkiek įstoka, mums reikia išjungti jo kritinį mąstymą, jungti vaiką jame, tarsi tokį emocionalų mąstymą. Ir kada mes pradedam su žmogumi kalbėti vaikiškai, tarkim, pagal įvairias teorijas, nukreipiamės į jo tą vaiką, jis negali atsakyti kritiškai, logiškai, nes jame pabunda tas emocinis pradas, infantilus pradas, iracionalus pradas ir tai užgožia mąstymą, nes arba tu protu remies, arba jausmais, nes sunku tuo pat metu remtis vienu ir kitu. Tai vat tas lėmė, kad mes tiesiog pasidarėme tokie kaprizingi infantilus išlepinti, vadinkime taip, dalyviai to tinklo arba visuomenės ir mes tiesiog reaguojam, patinka, nepatinka, oi, man šitas nepatinka, o šitas aukštas ir gražus, tai jau už jį balsuosiu. Nu, arba, nu, tai atsiprašau, bet iš tikrųjų tokie argumentai ir dominuoja, jeigu pastebėsime. Tai vat taip yra, tai yra to toli, tokia pelkė pavadinčiau, kur blaiviam protui beveik nebėra vietos, nes jausmai yra daug stipresni už protą, savo tiesiog psichinę galę. Nu, pavyzdžiui, sakykime, žmogų nustoti mylėti kažką, arba neapkęsti nustoti, ar dar. Tai yra sudėtinga, tai yra per daug sunku. O vat mintis paveikti lengva. Ir jas, kaip sako, tą protą nunešti, numušti, emocijom nuplauti, yra irgi lengva. Ir tai yra vienas iš būdų. Ir tas socialinis tinklas padarė tokią meškos paslaugą, jis subūrė žmonės, bet to žmonės subūrė kažkokiam infantiliam bendravimui, kur protas netobulėja, o bunka, dėja, mano toks, pritarčiau, taip. Edvardai, pabaigai, kaip jūs pats atsirenkat tikrą informaciją nuo melagingos arba emocingos informacijos, vartodamas žiniasklaidą, tuos pačius socialinius tinklus, galbūt jūs turit savo patirties patarimų? Na, tai dabar tiesiog čia viską gal neišvardysiu, bet yra ta visa klasika, to kritinio mąstymo, aš rekomenduočiau skaityti vadovėlius, pavyzdžiui, yra Liutauro Degėsio, kažkaip tai parašytas tinka ir paaugliam ir suaugusiam žmonėm, manau, ten tie išdėsti kritinio mąstymo pagrindai, logikos dėsniai, pavyzdžiui, tiesiog kas yra dedukcija, kas yra indukcija, arba, tarp, pavyzdžiui, jūsų paminėtas yra loginio mąstymo klaida, autoriteto teiginys, nu, visiškai nesvarbu, ar pasakė autoritetas, ar kaip tik priešingai, nu, esmė, nekas pasakė, o ką, ir daug kitų dalykų, bet aš asmeniškai tai žiūriu paprasčiau. Aš man visą jokio skirtumo, išlipo amerikiečiai mėnulį ar ne, nes aš puikiai suprantu, jog tai buvo politinė kova tarp komunizmo, kapitalizmo ir tiesiog turėjo būti, bet kokia kaina jie išlaipinti, aš manau, ir čia jau nebesvarbu, ar jie iš tikrųjų išlipo. Ir taip toliau, tiesiog man asmeniškai tai nesvarbu, tai aš atribuoju informaciją pagal svarbumą, tiesiog yra kas su manim tiesiai susiję, vat mano tas, kaip sakot, burbulas, kažkokie artimieji, giminaičiai, jų sveikata, mano asmenis, ten darbas, profesija, tai yra savotiška tokia zona, kurią aš turiu kaip ekologiškai tiesiog puoselėti, kad jie auktų ir jie kuo mažiau brautųsi tos visos išorinės informacijos, išoriniai dalykai. Tai aš rūpinuosi tiesiog daugiau savimis, savo draugais, artimais žmonėm, o tai, kas susijęs su Lietuva ir politika, paklausau žinių ir tos stengas daugiau nevartoti tų socialinių tinklų, sakant, kuo mažiau jungtis ir tik tai, kiek man reikia. Tai prasme, nes tai yra vis dėlto savotiškas socialinis toks alkoholis, yra svaiginimasis emocijom, įspūdžiais, tai jo labai lengva užsimiršti ir paskęsti, tai tiesiog riboju save ir, nu, stengiuosi mažiau girtauti, taip sakant. Ačiū Jums, psichologas Edvardas Šidlauskas, tuo ir baigsim laidą. Dėkui, kad klausėte, kad rašėte, matau, kad visai nemažai prirašėte, aišku, čia ir matau sąmokslo teorijų irgi pasipylė. Prie mikrofono dirbau Šaistė Čičiurkaitė, prie pulto Kęstutis Rubys, laida lieka žiniuradijas.lt, tad visada galite atsisukti ir paklausyti. Iki. Atsijojame melą. Laidą Atsijojame melą remia Spaudos radio ir televizijos rėmimo fondas.